Pačiame rytų Lietuvos pakraštyje, Zarasų krašte, didelė šventė. Lygiai prieš 100 metų, 1919 rugpjūčio pabaigoje, įvyko įnirtingi mūšiai su į Lietuvą plūstančia bolševikų orda. Savanoriai ir ką tik atsikūrusios Lietuvos kariuomenė į miltus sumalė bolševikų ordą. Zarasai garsus ir tuo, kad iš čia 2 kartus nešė savo kudašio okupantai – 1919 ir 1941. Pagrindinė čia Zarasų miesto gatvė, vadinama Vytauto gatvė. Prieš daugelį metų tai buvo Varšuva, Sankt Peterburgas traktas vadinamas. Nes dar ir dabar likęs autentiškas brūkas, akmenų grindinys, kurio dalis yra išlikusi čia, jinai šiek tiek restauruota, bet išlikusi. Tai kaip tik tai šiuo keliu, tuo ir žymus, kad mes kaip tik minėdami išvadavimo nuo bolševikų 100-metį Lietuvos išvadavimo, sakykime, Zarasų operacijoje, apie operaciją kalbant, tai kaip tik šiuo keliu bolševikai nešė kudašių 19 metais. O po to tai kaip... Antras jų bėgimas, sakykime, arba traukimas jis buvo, tai buvo 41 metų birželio mėnesį, sakykime, Sovietinės Respublikos valdžia tuometinė irgi bėgo šiuo keliu, traukėsi čia Zarasų visi komunistėliai kartu su visai, turbūt ir Marytė Melnikaitė bėgo čia visi, o padarė nusikaltimus. Juos, sakykime, ganėtinai trikdė ir palidėjo juos, tai iš jo bažnyčios bokšto apšaudė pasitraukimą jų, reiškia, Mykolo Kazino sūnus, ar taip yra manoma, kad tai buvo Mykolo Kazino sūnus, arba net pats Kazinas galėjo. Afanasijus Kazinas, sentikis Zarasų krašto ir kaip Lietuvos patriotas, jisai davė į kaulus tiems bolševikams ir išdavikams Lietuvos. Ten, kur dabar yra savivaldybė, yra lenta prikalta Pašiliui. Kodėl? Kas ten buvo? Ten ne tik Pašiliui, ten buvo kalėjimas, net tų Lietuvos laikais kalėjimas buvo toj vietoj, po to bolševikai išnaudojo savo reikmėm ir kaip tik tai kalėjimo vienoje iš kamerų rusių buvo užrakinti 3 mūsų krašto patriotai. Kitus birželio sukilimo dalyviai išvadavo, o ten jų nerado, nežinojo, kad jie dar užrakinti Rusiją. Ir besitraukdami, sakykime, bolševikai, jie nuo Latvijos ribos grįžo atgal į šitą į Zarasus ir tada nušovė Zarasų komendantą Igną Pašilį ir dar porą buvusių jūsų imtų žmonių. Reiškia, ir sudegino ant laužo. Tik tai po to pavyko nustatyti pagal reiškia, jų asmeninius daiktus lygusius, pavyko nustatyti asmenybės, kas ten buvo. O vietiniai komsomolcai, ar jie buvo ramus tais 41 metais, ar jie irgi prisidėjo prie Lietuvos naikinimo? Be abejo, tai čia kalbos nėra, tai ta pati tokia struktūra, kuri jiems ne kurt, o naikinti yra buvo svarbu. Kadangi nieko patys neturėjo, niekada nieko nenorėjo dirbti, norėjo pasinaudoti geru. Dar minint tą mūsų 100-mečio jubiliejų Zarasų išvadavimo, tenka pasakyti, kad čia per Zarasus pirmas pėsniukų pulkas išvadavo, o greta ėjo kita pusė, sakykime, ten Suviekas, Nobeliai, Aleksandravėlė, ten traukė antras pėsniukų pulkas, kuris vadavo tą kraštą, jame tuose mūšiuose, sakykime, tame išvadavimo operacijoje, ten antro pėsninko pulko sudėtyje buvo ir mano senelis, Mickus Kazimieras, kartu su 7 vieno kaimo vyrais, jie įsirašė į savanorių gretas ir kartu su Antanu Streikumi kaimynu savo žinomu Tumošiuko slapyvardžiu, jie kaip tik irgi dalyvavo šituose mūšiuose, o vėliau buvo birželio sukilimo dalyviai, 41 metų ir partizaniniai kovos metu žuvo abu. Antanas Tumošiukas žuvo rugsėjo 28-45, mano senelis žuvo 46 balandžio 23.
Iškilmės prasidėjo laisvės aukuro žuvusiems už tėvinės laisvę atidengimu gražiausioje Zarasų miesto vietoje, aukuro pašventinimu ir Lietuvos kariuomenės garbės kuopos atiduota pagarba žuvusiems. Jo tėvo ir sūnaus ir šventosios dvasios yra tavo žodžiu, viskas palaiminama, kad palaimink šį aukurą ir nebūna jis žmonėms tiesos, meilės, vilties tikėjimo ženklas, kad kiekvienas žmogus, sustojęs prie šio aukuro, atrastų Dievo tikėjimą, Dievo viltį, artimo žmogaus supratimą ir šis laisvės aukuras visiems ir visada tarnautų, tad Dieve laimink, globok ir stiprink. Varant Dievo tėvo ir sūnaus ir šventosios dvasios. Garbės kuopa ir orkestras žygiuoja į Sėlių aikštę, kurioje vyks pagrindiniai šventės akcentai. O mes kalbiname Rimantą Jurevičių ir teiraujamės apie miesto centre esančius apleistus pastatus. Kas juose buvo Smetonos laikais ir sovietinės okupacijos metais? Ir kodėl jie iki šiol apleisti? Kas tai per pastatas? Kuo jis yra svarbus zarasiškiams? Gal kaip, zarasiškiam visą laikį jis buvo svarbus, gal buvo, neliko jisai, neteko svarbos, sakykime, valdžios neveiklumų ir panašiai, kurie nesutrūkdė šio pastato privatizavimo ir pardavimo piliečiams, kurie, sakykime, gali būti siejami su mūsų artimai rytų kaimynė. Tai mes bandėm šiek tiek daryti įtaką, kad vis tik tai būtų pastatas išliktų kaip Šaulių sąjungos nuosavybė ir tikrai buvo ženkliai gražiau atrodė tas pastatas ir nedaug tai reikėjo kosmetinių pataisimų, patvarkimų, jeigu kad jis savo ir toliau funkcionuotų ir atliktų savo tiesioginę, sakykime, išlaikytų savo tiesioginę veiklą, galėtų šauliai tenai puikiausiai organizuoti savo renginius ir dalyvauti. Tai va, tas pats privatizavimo procesas įvyko 2012 metais galutinis, jau aš bandžiau ten per visas valdžios struktūras, tuometinės dešiniųjų valdžios, tarp kitko, kalbėti, prašyti, stabdyti privatizavimą, bet man nepavyko šitą padaryti. Ir dabar matom, koks pastatas, aš turiu nuotraukas iš tų metų, sakykime, prie 7 metus, pastato visiškai kitas vaizdas, visiškai kita kokybė ir panašiai. Gerbiamas Rimantai, o šitas pastatas yra statytas Smetonos laikais ir jį pastatė kieno dėka ir kas tai padarė? Pirmiausia, tai iniciatorius tai buvo mūsų vienas iš žymiausių Zarasų krašto piliečių, daktaras Būpantas, kuris kaip tik tai kitoj pusėj turėjo namą. Ir čia buvo jo iniciatyva nupirktas žemės sklypas ir jo testamente testamento vykdytojams buvo parašyta, kad turi būti pastatyti Šaulių namai. Ir žmonių aukų būdu per 20 metų buvo surinktos lėšos ir pastatytas pastatas prieš pat už grobimą bolševikinės Rusijos. O paskui sovietiniais laikais tai buvo kultūros centras, civilinės metrikacijos skyrius buvo, vėliau buvo gražinta Šaulių sąjungas Zarasų kuopai. Ir taip ir savo funkcionavimą baigė 2012 metais. Žodžiu, liūdna kol kas jo taip, padėtis. Taip. Gerbiamas Rimantai, jūs šiandieną tokia priešventinė diena, o priešventinė diena girdėjau, kad jūs darėte žygį, kažkur tai keliavote. Taip, mes vakar kartu su nemaža dalimi entuziastų turėjom naktinį žygį iš Baltriškių vienuolyno, keliavom į mūsų pirmojo 1919 metų karininko jaunesnio leitenanto Jurgio Sidarevičiaus žūties vietą.
Tarp kitko, tas paminklas išlykęs ir sovietmečių išsaugotas, kaip ir dar keletas paminklų, kurie yra, sakykime, Antazovėje vienas paminklas Juozui Andriūnui žuvusiam 1920 metais ties Giedraičiais. Tai sovietai nesugebėjo sugriauti ir matyt žmonės vis tik tai visuomenė apsaugojo tą paminklą. Ir mes ten nukeliavom, mūsų buvo kažkur apie virš 40 žygeivių, nukeliavom iki to paminklo, uždegėm žvakutę, tautišką giesmę, tylos minutę ir grįžom visi vėl naktį į Baltriškės. Mes esam pačiame Zarasų centre. Čia buvę šaulių namai, garbingi namai Smetonos laikais, bet visai čia pat, mums žiūrint po dešinę ranką, yra kitas pastatas, kurio šlovė nelabai kokia. Šiame pastate NKVD, NKB būstinėje, kas galėjo būti? Na, galėjo būti tik tai kankinami Lietuvos patriotai, kankinami žmonės tie, kurie, sakykime, buvo nebeingi Lietuvai, Lietuvos laisvai, visi įsilavinę, sažiningi, dori žmonės. Nesenai mes čia kalbinom vieną kalinę, kuri kalėjo prieš 70 metų, kaip tik tai 49 metais jinai kalėjo, parodė tą mums kamerą, kur ir pasakojo, kaip ten vyko ir psichologinis kankinimas, ir fizinis, ir moralinis kankinimas, tiesiog ten žmonių. O čia kankinama buvo begalė žmonių turbūt, čia perėjo per šitą mėsmalę turbūt daug žmonių. Ir gaila tiesiog, kad sakykim, tas laikotarpis toks buvo įvykęs. Tai va, tai daug pasakojimų tokių buvo, ir mes sukurtas bus filmukas parodytas turbūt apie tą vieną iš buvusių kankinių, kuri dar, sakykim, prieš savo pabaigą, šio gyvenimo pabaigą, sako, aš noriu dar pabūti šitoj kameroj pasėdėti, kurioj aš prabuvau ilgą laiką. Tai vietiniai žmonės sako, kad čia buvo ir šaudomi žmonės taip pat, taip? Galėjo būti, be abejo, čia visokiausių galėjo būti atvejų. Laitė niūrus vaizdai ir kartu žodžiai lieka Zarasų valdžiai ir Lietuvos valstybės vadovams kaip priekaištas, kad turi rasti lėšų ir politinės valios išsaugoti palikimą. O dabar į Sėlių aikštę į renginį. Vyko ištisą savaitę nuo 1919 metų rugpjūčio 23-osios iki 1919 metų rugpjūčio 30-osios dienos. Ir Zarasų operacija tai didžiausio masto savarankiška Lietuvos kariuomenė surengta karinė kampanija nepriklausomybės karo metu. 1919 metais rugpjūčio pabaigoje sutelkus reikimus techninius resursus bei esminė visos Lietuvos kariuomenės dalį, kelis tūkstančius karių, kavalerija ir artilerija, buvo pradėtas lemiamas puolimas. Zarasų operacija pareikalavo aukų vardan Lietuvos laisvės, tačiau rugpjūčio 25 dieną Zarasų mūšio metu bolševikai buvo galutinai išstumti iš Lietuvos. Jūsų ekscelencija arkivyskupe, Seimo nariai, Zarasų ir Visagino merai, karininkai, gerbimieji miestelėnai, ponios ir ponai, iškilmingą nepriklausomybės kovų Zarasų krašte šimtmečio minėjimo ceremoniją pradėsime Lietuvos Respublikos himnu. Rikiuotė, Lietuvos Respublikos himną ginklo, gerb!
minute pagerbkime nepriklausomybės kovose žuvusius karius. Sveikinimo žodį kviečiame tarti Lietuvos kariuomenės Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino štabo bataliono vadą majorą Egidijų Čiūtą. Reikėtų paminėti, kad būtent Gedimino štabo batalionas yra tradicijų tiesėjas pirmojo pulko, kuris ir prisidėjo labiausiai prie Zarasų operacijos 1919 metais rugpjūčio mėnesį. Gerbiami susirinkusieji, gerbiami kariai, man tikrai yra didžiulė garbė šiandien kalbėti Lietuvos kariuomenės ir Gedimino bataliono vardu, čia kartu turint visus dalinius, dalyvavusius lygiai prieš 100 metų Zarasų operacijoje, kartu ir kariuomenės dvasininkus. Tai iš tikrųjų labai svarbus renginys, kurio tikslas yra išsaugoti nepriklausomybės kovų atminimą. Juk daugelis iš čia stovinčių karių rikiuotėje, taip pat iš susirinkusių, jau yra gimę laisvoje Lietuvoje. Dėl to asmeninės, neasmeninės patirtis, o geras istorijos žinojimas ir jos išmanimas mus moko kurti ir ginti savo valstybę. Zarasų operacija buvo Lietuvos nepriklausomybės akto karinė tasa. Buvo veiksmų parodyta, kad Lietuvos valstybė yra laisva, nori būti laisva, ir jos teritorinis vientisumas bus ginamas be jokių kompromisų. Tai, kas buvo pasakyta žodžiu, buvo paremta veiksmu. Ir tai labai įkvėpė. Aš tikiu, kad šitą operaciją įkvėpė ir 41 sukilimą, vėliau rezistencijos dalyvius, partizanus, disidentus, sąjūdį. Ir tokie mūšiai įkvėpė ir šių dienų Lietuvos kariuomenę. Mes tikrai labai rimtai žiūrime į šias istorijos pamokas ir esam pasiruošę, reikalo esant, jas pakartoti. Karinių požiūrių Zarasų operacija buvo labai sudėtinga. Todėl, kad vietovė buvo labai netinkama puolamosiom operacijom, priešas buvo labai gausus ir gerai įsitvirtinęs. Resursai minimalūs. Ugnies parama reikalinga kovinėms operacijoms labai nedidelė. Daug kas sako, kad Zarasų operacija buvo stebuklas. Bet tas stebuklas buvo kūriamas prakaitų ir krauju, nebijant paukoti ir aukščiausią auką gyvybę. Tas mus labai įpareigoja. Dėl to visus zarasiškius, visus svečius, aš jums linkiu kasdieną kurti savo šeimas ir namus, įdedant tas pačias pastangas, kokias įdėjo nepriklausomybės kovų dalyviai. Ir taip stiprinti Lietuvos valstybę ir prisidėti prie Zarasų krašto klestėjimų. Ir jeigu būtų reikalas stoti kartu su mumis greta ir apginti, ką taip sunkiai, visi kartu su didelė širdim sukūrėm. Su šveite. Ačiū. Šiais metais minimas dar vienas svarbus šimtmetis. Lietuvos Šaulių sąjunga švenčia 100-asias sąjungos įkūrimo metinės. Šią progą grupė Šaulių ir jaunųjų šaulių pasiryžo įsilieti į sąjungos gretas, duodami priesaikas ir pasižadėjimus Lietuvos valstybei. Priesaikų ir pasižadėjimų ceremonija praves Lietuvos šaulių sąjungos pulkininko Prano Saladžiaus, šaulių 9-osios rinktinės vado pavaduotojas, atsargos kapitonas Rimantas Eigėlis. Tikiuoti, ramiai! Pasižadėjimo tekstą už jaunuosius šaulius skaitys Gintarė Ryškėnaitė. Aš Gintarė Ryškėnaitė. Tapdamas jaunuoju šauliu, jūsų akivaizdoje iškilmingai pasižadu ir stropiai rengtis ginti Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę.
pasižadu laikytis Lietuvos Respublikos Konstitucijos, Lietuvos Šaulių Sąjungos įstatymo, Lietuvos Šaulių Sąjungos statuto. Dabar kviečiame arkivyskupą Gintarą Grušą palaiminti prisiekusius. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Palaimink galybių viešpatie šios priesaiką davusius Šiaulius ir jaunuosius Šiaulius. Ir visuomet būk su jais, padrąsik abejojančius, paguosk nuliūdusius, sustiprink nusilpusius. Įkvėpk juos visuomet ir visur būti garbingais, elgtis bičiuliškai, padėti silpniesiems bei skriaudžiamiesiems. Suteik jėgų tvirtai ir ištvermingai pakelti sunkumus tarnyboje ir gyvenime. Duok jiems ryžto saugoti ir ginti Lietuvos nepriklausomybę, laisvę, taiką ir ramybę. Įkvėpk karžygiškos drąsos, jei reikėtų už tėvynę net gyvybę atiduoti. Būk skydas bei apsauga visuose pavojuose, kad garbingai atlikę šaulio pareigą ir toliau tautos bei tėvynės labui sėkmingai tarnautų. To prašome per Kristų mūsų viešpatį.